palinkėsi, pabrai šuolyje. Oi, laimingai nusileisti. Negai, iš kur atvyko? Iš Palangos. Palangos, gerai. Sesu teiko palinkėti. Kad laimingai nusileisti. O, gerai palinkėjimai, mamytė. Mamytė palinkės, kad labai pasitikėtų savim. Aha, gal biškai adrenalino nemaisyti. Jo, būtinai, reikia tas savim. Jūs atvykot, iš kur, kodėl nusprendėt šokti? Iš Palangos. Atvykau gimtadienio progą. Šoksim. Manau, bus dar geriau, negu įsivaizduoju. Sveikinu, kaip pavyko šuolis? Puikiai. Puikiai. Kam padėkuosi? Ačiū. Kam? Padėkuok kosmonautui, prašau. Padėkuok kosmonautui. Šitam ponui.